Gražus rytas, 6 ryto, reikia įtvarkytis ir judėti kelią. Prastokai šiek tiek blogai, vakar iki 3 ryto iš to kranto vien muzika ir šausmai. Tai iki 3 ryto praktiškai labai sunkiai miegojau ir tik tai snuduriavau. Dabar paskutinės 3 valandas pagaliau pamiegojau, bet to nesitikėjau. Bet dabar jau gerai. Aš dar atsibūsti reikia. Be kavytės rytas tai neprasideda pas mane. Susitvarkiau viską. Už 10 minučių 7 ryto kavytę damušinėjau. Ir šiandien tikslas yra kuo daugiau nuirkluoti, apie 50, tai tikrai turėtų būti. Kad rytoj liktų irgi 50 iki baltojo. Nu, maždaug taip apadalinus, tai tikrai šiandien reiks visą dieną parkluoti. Esu nusimačius stovyklavietę. Netoli jau Nemenčinės, bet dar net Nenery išties. Tada iki Nemenčinės kažkur nuo tos stovyklavietės apie 20. Ir nuo Nemenčinės iki baltojo apie 30. Tai būtų pats tą šiandien ją pasiekti. Ten pernakvoti ir to jau prie baltojo. Judom, reikia ir kloti. Opa. Pirmoji stovyklavietė per visą laiką, kiek dabar plaukiau per valandą, tai įsivaizduokit, kas būtų buvę, jeigu vakar būčiau dar plaukus valandą. Dabar stravą pajungiau, po 2 valandų plaukimą, tai čia būsiu nuplaukus kokį 8 jau kilometrus. Jo, tik nesuk manęs. Dabar leisim. Thank you.
tas jau krantas. Tikriausiai baidarininkai persineša šitą vietą. Aš pabandysiu gal praleist kažkaip per šitą va kraštelį. Šiek tiek bijau, kad nesubražytų. Bet ten gal praleisiu, klausykit. Dabar kažkaip čia reikia. Opa. Teks gultis. Puikiai mes čia praleisim. Dabar. Ką aš čia darau, taip pati nesuprantu. O čia jie prasineša tikriausiai su baidare, tai čia sunkiai. Tikriausiai nelabai įmanoma. Vėjelio atsirado. Matosi iš medžio pakeisūnų. Iš mano maikas. Stovi vietoj pučia atgal, palaukia, turiu ir kuot. Kiek pastebėjau, tai dažniausiai prie tokių skardžių būna stovyklavietės įrengtas. Ir tada tiesiog nėra patogaus kranto užsinešt baidariam ar net irglinti taip pačiai, vat matos pėdos. Tai spėjo žmonės, jas užsitraukia vis tiek į viršų ant žolytės. Jau, bet atrodo, tai tikrai smagiai, va čia dar tarzankė. Daug labai jau tokia jaukia, smagia vietelė, reikia išsimaudyti, jau kaitina, reikia atsigaivinti. Mano lemelė. Šita žemina tokia upė, kad ir atsistojus, ir atsisėdus, ir atsiklaupus, ir atsigulus reikės. Įdomi. Intriguojantį, neatsakyčiau. Pasiekiau pabradą. Kuo arčiau santakos, tuo žymenu tampa labiau nerim. Mano lokacija užimta, pilna vaikų, dvi mašinos. Čia tikrai labai neblogas tarp medžių spotas. Tenka plaukti toliau. Na, esu santakoje. Pasiekta sankirta. Na, dabar tikiuosi atrasti krantą link Nemenčinės, kadangi turėtų atvažiuoti dar draugai, pasibūtumėm. Reikia krantą tokio, kad galima būtų ir su mašina privažiuoti. O kol kas jo nėra. Tai gerai, tada atvažiuokit. Aš šiandien esu. Valandą pabuvom su draugais. Išvažiuoju, kadangi neužilgo išvažiuoju, kaip žinot, į kitą kelionę, tai gera proga buvo. Kadangi netoli Vilniaus, o mes visi vilniečiai. Čia interneto nėra, beveik ryšio nėra. Einam atgal. Aš nežinau, ar tai privati teritorija ar ne, bet pasirodo, kad manau, kad vieša, niekas
nesakys, tai palapinę manau statysis čia. Aišku, gal būtų gerai ir ten, bet aš mėgstu, kad matyčiau visada savo daiktus. Dabar 10 valanda vakaro, laikas statytis palapinę, eit miegoti rytoj ryte, startuoti iki baltojo tilto. Sunki diena buvo, saulė kaitino, pavargau, nuirklavau šiandien 65 km, Strava įsirašė tik 55, tai tikrai ant galo buvo toks tikrai nuovargis, bet dabar visas šiaip gerai, pavargau. Dar šviesu, bet jau pasistačiau palapinę, visi daiktai suradė savo vietą, viskas. Atsisveikinam. Ačiū labai, kad paremėt. Ačiū labai, kad žiūrit. Susitinkam rytoj šito.